sodas. Taip gimtąjį kiemą jau keletą dešimtmečių vadina tautodailininkas, medžio skulptorius Juozapas Jakštas. Čia, Jukiškės viensodyje Švenčionių rajone, pastatęs koplyčią Dievui ir Lietuvai. Išsaugojęs sovietmečių pasmerktą išnykti tėvų ir senelių sodybą, kurioje vėliau net žvyro karjerą ketinta kasti. Šios vietos atgimimą jis sieja su visos Lietuvos atgimimu. Pasakoja, tapęs Švenčionių krašto sąjūdžio pirmininku, dirbęs valstybės kontrolėje, netruko sulaukti priešiškai nusiteikusiųjų puolimo įvairiais būdais, kol vieną naktį atsėlino padegėjas. O degė šienas, šiaudai, malkos, ten viskas sausa, viskas, tai baisus vaizdas, ne baisus, o gražus vaizdas buvo, tarp kitko, tai reikia pasakyti. Dega, kibirkščioja, viskas, o aš stoju savo ir tada galvoju, viešpatie, tai gal buvo tavo planas, kad čia atsirastų kažkas tai kita, o visa šita, kas yra surinkta mano iš praeities, kas sovietinis vadinasi, tas paveldas, sudegtų. Taip ir atsitiko, reiškia. Klonas sudegė, o aš savo pasiryžau vietoj klono pastatyti kažką Dievo garbei. Dalį degėsių Juozapas nusprendė išsaugoti, kaip to meto pavojų, kovos, istorinio įvykio, ne tik jo vieno gyvenime, mūsų visų valstybės įrodymą. O gaisravietėje numatė pastatyti kryželį. Vėliau galvojo, na ką tas banalus kryželis, taigi pastatė koplytėlę. Medinukė, maža man. Nu, ne viskas ten mano tos kovos ampluo, tarkim, jau netelpa į visą šitą koplytėlę. Sumaiščiau daryti gelžbetoninę. Iš traktoriaus priekabos padariau šitą konstrukciją, supranti. Suvežiau iš liekanų, iš patvorių šitas gelžbetoninės sijas. Įkasiau, tvirtinau, įbetonavau. Atsivežiau iš fermų numestą, supranti, šitą stogo konstrukciją, slovius ten. Padariau iš tų vadinasi stogo konstrukciją, kad jau jokia galybė, joks tankas mano tos koplytėlės neįveiktų. Ir va taip įsivystė šita mano šventovė. Koplyčia tapo pirmuoju šios skulptūrų sodo gyvasties daigu, ašimi, aplink kurią ėmė suktis visi kiti sumanimai, kuriuos fizinė ir moralinė pasipriešinimo dvasios sklidina skulptoriaus stiprybė lengvai paversdavo tikrovę, nes juk privalėjo daryti tai, ką gebėjo geriausiai. Kaip tauta rado būdą nugalėti okupacijos siaubą, taip kūrėjo ginklų virto skulptūra. Štai rodo tas sovietinis lokys ir žirgelis Žemaitukas, amžinoj kovoj ties Gedimino kalnu. Nė vienas vaizdinys čia neatsiranda atsitiktinai, tik apmąstyti, išgyventi, išjausti, lemiantys Lietuvos ir jo žmonių likimus, ąžuolo širdies verti. Kas rašo, poetai rašo eilėmis, rašytojai rašo prozą tenai sakiniais, išreiškia mintį, dėlioja, taip toliau. O aš parašiau knygą savo, atleiskite, aš jau vadinu knygą, nu, tarp kitko, 2 knygas esu parašęs, reiškia. Tai parašiau va tokiais, sakant, va tokių raidynų, tokia abėcėlė, skulptūromis. Tam tikrą turėtų prasmę, bet man tai viskas aišku, bet kai kas iš žiūrovų, ateinančių, kad šiuolaikinių žmonių žiūrovų, kažkaip tai nesupranta, nesusigaudo, arba neturi tam tikro pamato. Mano bendravardys atėjęs, pažiūrėjęs, dar nebuvo kai kurių čia skulptūrų. Sako, man pas tave baisu. Supranti? Ne taip, kad įdomu, ne taip, kad esu tenai, dinasi, kažkiek tai suinteresuotas tam tikrą prasme, bet jam pasidarė baisu. Tai gal aš ir pagalvojau, tai tu žmogau nežinai savo šaknų paprasčiausiai. Lietuvos gyvenimas, kaip lietuvių tautos, yra buvę visais amžiais baisus.
Kova, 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 kova. Niekada neturėjęs užmačių skobti blizgių, saldžių dirbinėlių, juokėsi skulptorius. Visuomet skulptūra kalės, įspūdingų matmenų, nešlifuota, tikra, gyva kaip praeitį, iš kurios esam. Man imponavo Marcinkevičiaus katedra, pavyzdžiui. Vat yra kūriniai, kurie žiūri ir taip įsigyveni, lyg tu būtum tu pats ten herojus, supranti. Taip ir aš vat ir norėjau, supranti, padaryti savo tą skulptūrų sodę, kad norėtųsi tau žmogau čia būti, nebėgti, o būti ir gyventi, kad tu būtum kaip čia, kaip sakant, pats artimiausias giminaitis. Jeigu šildo tos mano skulptūros kartais gal iš pirmo žvilgsnio baisiai atrodančios, stambios, storos, tokios vat, grūbios, taip. Bet pastovėk prie jos ir tu pajusi iš jos artumą. Vat mano toks buvo tikslas. Per 40 mečius, skaičiuoja Juozapas Jakštas, nukalęs 100 skulptūrų, pastatytų ne tik Lietuvoje ir kitoje Atlanto pusėje, visame pasaulyje. Jo kūriniams būdingi krikščioniški ir tautiniai ženklai bei simboliai. O skulptūrų sodo vaidmuo šiandien kiekvienam atėjusiam leisti pabūti šiltoje bendrystėje medžio, meno ir tikrovės. Nes dar sykį pūsti gyvasti galiūnui ąžuolui po jo siuravimo girioje, tai jau yra ne kožnam po bažnam. Galbūt ir tas, sakant, ir ta paskirtis nuo pat gimimo duota. Tarp kitko, į žemę kiekvienas žmogus siunčiamas su tam tikra užduotimi. Ne šiaip savo ateini, ne šiaip savo išeini. Tai yra man skirtas kelias. Mes nekalbam šiandien apie saldėsius, apie kažkur ten vadinasi mūsų gyvenimo prabangas. Mes kalbam apie kovą, apie būtį, apie išlikimą, apie tautos išlikimo dramą. Kalbam ir kalbėkime. Ir kada Dievas aukštybėse mato ir girdi, kad visa šita yra sintezėje vienyje, jis tą laimina ir ką Vydūnas pavadina, tai yra atma, reiškia dangiškoji apšvieta. Savo sodyboje norėjęs apgyvendinti tautos kūrinį, kurio negirdim, nematom, bet jaučiam, sako skulptorius. Svarbiausia čia Maironis ir Čiurlionis. Taigi Lietuvos dvasia, iš protėvių mūsų stiprybės, teikianti viltį ir kelianti į kovą. Vėl, kai tik prireiks, nes esam pavojuje. Tautodailininkui pavyko. Švenčionių krašto šviesuomenė, sava skulptūrų sode. Čia jos vienybės, pasiryžimo darbuoti savam kraštui namai. O buvusi mokytoja muziejininkė Viktorija Lapėnienė net žino vietą, nuo kurios prasidėjo Lietuva. Taip sako, pas mus Švenčionyse. Kada atvažiuodavo grupės į muziejų, tai aš paskui negalėdavau išleisti. Ekskursija vykdavo, 1,5–2 valandos, o paskui dar klausė ir klausė. Tai sakau, ačiū Dievui, kad dar liko jaunime dar vis dėlto noras sužinot, kas čia vyko, kaip čia buvo. Ir jūs gal net nežinot, kad Vairiekučių kaime už Rieškutėnų Ignalinos pusėje miške yra siena, kur buvo Lietuva. Tai ten irgi 2 ženklus padarė. Vieną man iškalė Prunskus toks ant akmens, kad čia reiškia siena, o kitą vis dėlto paskiau padarė savivaldybė užrašą. O knygų išleidau. Tai va, kronika tai yra, pirmą parašiau Mažoji Rieškutėnų kronika. Ir neužrašiau, o paskiau daugiau atrado. Tai parašiau dar 2, 3, 4, 5 ir 6.
Švenčionių krašto šviesa. Taip dažnai vietiniai vadina lituanistę, Reškutėnų krašto muziejaus puoselėtoją, knygų leidėją Viktoriją Lapėnienę. Išgirskime amžiaus kuždėsi. Tai irgi, čia visur prisiminimai. Dabartinio gyvenimo beveik nėra. Bet va, ir nuotraukas, o čia paminklas pastatytas Sidoriukui muziejaus įkūrėjui, čia va mokytojo nuotraukos, mokykla jau senai uždaryta. Muziejuje ir archeologų radiniai iš čia vykusių kasinėjimų, ir naujesnių laikų reliktai. Va šitas ratas istorinis tuo muziejui, kad tai yra Napoleono. Kai jie traukėsi atgal į Prancūziją, kai čia buvo visur užkariauta prancūzų, tai ar sulūžo, ar kas, tai vienas kaimo žmogus išlaikė. Tai tada jis atidavė muziejui. Tai dabar prancūziškas ratas Reškutėnų muziejui yra. Bet vis tiek tai yra liudijimas didelis. Neseniai 90-metį paminėjusi mokytoja svarsto. Nežinia, iš kur atsiradęs noras rinkti kraštotyrinę medžiagą, eiti iš kaimo į kaimą, užrašinėti žmonių prisiminimus, bet rašiusi ir rašiusi. Mūsų krašto poetų surinkau eilėraščius, visų sudėti negalėjau, bet kai kuriuos. Kad žinotų, kad gyveno ne vienas poetas, bet keli. Mano vyras buvo poetas. Jis rašė eiles ir aš jo knygą irgi išleidau. Poezijos, ne visų, atsiva tautosakos dar. Kiek sugebėjau, tiek leidau. Surinkusi vyro kūrybą, nuo ankstyviausių 4 eilių iki brandžiausios poezijos, jis šelmiškai klausė, o sakiau, kad jis buvo mano mokytojas. Kai aš mokiausi Švenčionėlių viduriniai mokykloje, jisai dėstė lietuvių kalbą ir literatūrą. Ir buvo klasės auklėtojas. Ir kada baigiau vidurinę, tada buvo išleistuvės. Tada tos išleistuvės užsitęsė gana ilgai, jau ten pradėjo. Ir tada ruošėmės eiti namo. Prieina mokytojas prie manęs ir sako, tu gal bijosi eiti, jau sutemo. O aš gyvenu Švenčionėliuose krašte, mano tėviškė. Ne, sakau, nuveisiu. Ne, aš jau palydėsiu tave. Tai jis palydėjo mane ir pasipiršo. Galite įsivaizduoti. Jis mokytas pasipiršo mokiniai, auklėtiniai. Ir aš kaip atsisakysiu, jeigu mokytas pasipiršo. Ir sutikau. Štai taip kuriasi žmonių istorijos, o tie žmonės kuria krašto istoriją, saugojo atmintį. Viktorija Lapėnienė ir Švenčionių kaimų istorijų autorė. Ji taip pat pasistengė surinkti ir apylinkių partizanų istorijas. Sužinojo, kur jų bunkeris buvo ir tada paprašiau Gekšto, kad jisai ten kažkokį paminklėlį padarytų. Tai jis padarė. Ir tada šventinom, tai kunigas atvažiavo pašventinti, žmonės susirinko. O paskiau dar kapuose rusai, kai sušaudė 7 partizanus. Kapuose, galite, kai eini vartai, tai per vidurį takas eina iki galo, per visus kapus. Tai ten iškasė duobę, sustatė šitos partizanus tenai ir sušaudė. Ir jie įvirto tenai ir užkasė. Tai aš jau kai atėjo šitie laikai, tai aš tada irgi paprašiau ten vyrų ir padarė tokį kapelį ir užrašė, kad čia palaidoti sušaudyti partizanai. Bet pavardžių jų nesužinojau. Ir dabar nežinau. Ką galėjau, tą surinkau, sako. Švenčionys tai labai turtingas pasakojimas. Man buvo įdomu. Kodėl tas įdomumas gimė, nežinau, bet man labai buvo įdomu. Tai aš sakau, per kaimus vaikščiau ir prisiminimus užrašinėjau, už tai tas ir knygutės. Aš šitą kunigo Napoleono
įdomiausia tai, kai jis mirė, tai atvažiavo jo šeimininkė pas mane su didelė krūva jo eilėraščių prisiminimų. Tai sakau, kaip čia dabar išeina, kodėl jūs man, jis gal kokių giminių turėjo ar ką, ašgi svetima. Ne, jis paprašė, kad nuvežtų Rieškutėnos Viktutei. Va, tai tada irgi, jeigu jisai prieš mirtį jau tikėjosi, tai aš tada irgi išleidau. Daug metų kunigavo, 7 gal metus. Tai jis ir remontavo bažnyčią. Nu, vienu žodžiu, labai rūpestingas buvo. Labai rūpestingas. Bet jis, reiškia, iš pradžių studijavo lietuvių kalbą literatūrą universitete ir kūrė eilėraščius. Tai čia va jo ir rinko tautosaką, tai čia jo yra ir eilėraščiai, ir truputį tautosakos. Aš viso sudėti negalėjau, bet truputį yra, nu, kiek galėjau, va, nuotraukų surinkau. Tai čia yra ir bažnyčios istorija, vienu žodžiu, kad kaip yra taip. Jei ir mačiau toliau nei kiti, tai buvo vien dėl to, kad stovėjau ant milžinų pečių. Šios minties autorius, Izaokas Niutonas, ypač giliai jis suskamba čia. Ąžuolų kalbėjimo Lietuvai apsupty, sako švenčioniškė mokytoja, rašytoja Vilhelmina Urbonienė. Taip, ir jai teko laimė stovėti ant gimtinės milžinų pečių. Gerbiamas Juozapas Jakštas, kai dar buvau mokinė, jis jau ateidavo į mokyklą su mintim ir potekste. Jo darbų paroda Maskvoje sovietmetyje. Lietuvą pristatyti jau buvo kažkas tokio. Ir Dievas davė tikriausiai neįkainojamą patirtį auklėtojai Zidorių Kazakevičių, kurį mes vadindavom tiesiog Zidoriukas. Žmogus, kuris gebėjo duoti daugiau negu gali. Šiandien didelė garbė, kad 90-mečio proga kartu yra ir buvusi mokyklos direktorė Viktorija Lapėnė, ką man davė 40 metų mokykloje, dirbant mokytoje. Tikriausiai tą metodiką, kad paprastas ąsotėlis, krištolinis ąsotėlis, sakralus, bažnytinis ir pats mažiausias Lietuva. Per paskutinę pamoką 12-okams arba gaunant dabar jau, kai sujungia gimnazijas 5-okėliui, paimu visus šitos ąsotėlius ir pasakau, iš mano pamokų turite išsinešti anosinę. Staigmena. Kas yra anosinė? Tikriausiai visi žinom, kad pirmiausiai visi pagalvotumėm apie sąmonę, mąstymas, sąžinę. O kuo dėtas ąsotėlis? Nudaužk rankeną ąsą, liks puodinė. Esu iš kaimo, kai mama raugindavo pieną, nedėdavo tokių ąsotėlių į krosnį, dėdavo puodines. Todėl mano potekste, kiekvieną darbą atliekant, kuriant, rašant, norisi visą laiką prisiminti, kuo gyvas yra žmogaus šešėlis. Ryte jis toks mažas, kad atrodo galiu savo galvą pasiekti. Vakare jis toks ilgas. Kodėl taip yra? Kai mes maži, norim būti labai dideli. Kai pasenstam, kažkodėl tai mes sumažėjam. Tačiau norisi, kad gyvenimo kopečiuose, kurios pradeda girgždėti ne dėl to, kad mes senstam, o dėl to, kad įgyjame tą didžiąją patirtį, visada būtų skersiniai skirti moraliniam vertybėm, dorovėm, dorovės pagrindui. O tas dorovės pagrindas, aš manau, yra kiekvieno iš mūsų noras padaryti daugiau negu vakar padariau. Taip jau buvo lemta, kad auklėtinių pastumėta drįsau išleisti pirmąją knygą Atrask savyje kitą. Knyga iš 33 kortelių, kuriai suteiktas knygos statusas. Užduočių knygelė. Ten po kiekvieną kortelę yra 3 užduotys tau, kad sukurtum naują knygelę. Tai yra būtų jau tavo. Dabar jau žinomas buvęs mokinys Andrėjus Gaidamavičius, gamtininkas, kuris Labanoro girią saugo, pasivadinęs dabar Labanoro vilku. Vieną kartą gimtadienio proga atsiunčia man
53 citatas. Aš jam rašau perskaičiusi. Andriuk išleis knygą, o jis ir sakys, atsakykit į mano citatas ir bus bendra knyga. Taip gimė Minčių kryžkelėse dialogas tarp mokytojo ir mokinio. Toje knygoje palikau tau, trečiajam autoriui, skaitytojui, būtent užduoti tuščias vietas su klausimais, į kuriuos atsakytum. Galiu pasidžiaugti, labai daug šeimų tą knygą įsigijo, baigiant vidurinę, tuokiantis, baigiant universitetą, kur mamos ir seneliai įrašo vaikams palinkėjimus. Taip gimsta kita jų knyga. Vilhelminos Urbonienės knyga Minčių kryžkelėse tarsi atsakymas į klausimą, kodėl turime rūpintis mūsų tautos dvasios rūmais. O štai almanachas, skirtas Imanuelio Kanto 300-osioms gimimo metinėms paminėti, 316 mokinių ir mokytojų filosofiniai apmąstymai, įkvėpti Kanto arba tiesiog kibirkštėlės draugo akise, išreikšti žodžiu arba vaizdu. Auklėtiniai, kurie planavo studijuoti dailės akademijoje, daviau užduotį nupiešk viršelį. Ir štai sėkmingai Gabrielė Jonė Šamšuraitė šiandien jau yra dailės akademijos studentė, kuri stodama turėjo savo autorinį darbą. Naujausias 2025-aisiais išleistas Vilhelminos Urbonienės kūrinys kviečia tiesti tiltą tarp žemės ir dangaus, kurti taiką. Popiežius amžinatilsį Pranciškus 25 metus paskelbė piligrimystės metais ir kilo mintis, kad reikėtų sujungti viso rajono dorinio mokytojus ir surengti piligriminę kelionę. Tuo metu kartu ir Klaipėdoje Imanuelio Kanto bibliotekoje įvyko šios knygos sutiktuvės. Rezultatas viso rajono yra ir iš Zarasų, štai gerbiamos mokytojos Giedrės Mičiūnės ir jos artimųjų, Klaipėdos, Švenčionių rajono visų mokyklų mokinių ir mokytojų darbai. Ir taip gimė maldų knygelė skirta amžinatilsį popiežiaus atminimui. Šią knygelę pažadėjo Švenčionių dekanas perduoti ir į Vatikaną. Tai yra šių metų knyga, kurioje vaikas rašo tokius žodžius. Kaip norėčiau, kad senelis, būdamas danguje, džiaugtųsi mano pasiekimais. Kitas rašo, duok Dieve dangų mano seneliui, kuris mirė nuo COVID. 5-oko, 4-oko darbai. Vyresniokai rašo jau labai rimtus, atsakingus darbus. O romaną, kurį išleido Meilės ašarėlės, tik pavadinau Meilės ašarėlės, o realybė yra tokia, labai norėtųsi, kad bepigu, kai gimsti geroj šeimoj, turtingų tėvų šeimoj, tavo ateitį užtikrina visi. O kai tu esi iš vaikų namų ir kai tave 18 metai išvaro, nes tu laukėsi. Ir štai pagrindinės veikėjos Idos istorija. Ką gali kantrybė, atsakomybė, pasiaukojimas ir kuo galiausiai tu tampi. Kad iš kančios pati sukuri Meilės ašarėlių kavinę, kurioje susirenka tie, kurie už tave buvo daug pranašesni, tie, kurie tave teisė, smerkė. Šiandien patys tavo kavinėje atlieka išpažinimą. Skulptūrų sode iš toli šviečia krašto kultūros kūrėjų įsipareigojimas veikti, mylėti, saugoti, sakyti tiesą, lygiai vienodai Dievui ir Lietuvai. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.